Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra taro kortų prognozė, kas laukia mūsų santykių, mūdviejų santykių kortas. Šiandien įmu Ferenc Pinter Tarot, gamyba Los Karabėja, kietosios kortos, storas su kita dėžutė, kas domitės kortomis šiek tiek. Greit, trumpai parodau. Tiesa, menininkas tai ir yra, va čia, Ferenc Pinter. Tai tiek, nugarėlė kortų. Štai tokia. Nežinau, aš neatkreipiau dėmesį, ar jūs gerai matėte dėžutę. Tikiuosi. Taigi, bus. Dabar galvoju, vienas ar du variantai. Bus vienas variantas. King, karalius, matot? Jūsų karalius, jūsų mylimasis. Ir netgi taurių ant viršaus, matot, pasitaikė. Iškia, gerai paėmiau kortas. O, meilės karalius, jūsų meilės žmogus, jūsų mylimasis. Žiūrim vieną variantą apie jūsų mylimąjį. Ir aišku, aš pradžiai tuoj pat pažiūrėsiu, kas per situacija, kad jūs suprastumėte, ar ši situacija yra jūsų ir ar jums reikia žiūrėti šitą video. Jeigu ta šita situacija ne jūsų, tai jau kaip norite, žinoma, galite žiūrėti. Bet turit suprasti. Ar tai jūsų situacija, ar gilintis labai iš tą kortų skaitimą, ar ne. Taigi žiūrim, ar rezonuoja, ar tai apie jūs. Neaiškumai, paslaptis, baimės, dingimai iš namų, negrįžimai į naktį. Bet santykiai vis vien yra romantiški. Neaiškus, neraminantis, bet romantiški. Galbūt tai yra santykių pradžia ir žinot, kas čia dar yra. Dar kai kam neštumas, neštumo pradžia. Nes mėnulis su tauriu pažu, tai aiškiai signalizuoja. Tai va, tos, kurios esate santykiuose, gal tai netikėtas neštumas, gal jūs santykius pradėjote. Čia greičiausiai pirmas vaikelis. Toliau dar žiūrėsiu, kas čia. Santykiai tik prasidėjo, arba jūs laukitės, taigi, arba tokiam moterim. Ir yra trauka, yra labai didelis seksualinis prisirišimas ir trauka. Tarp jūsų vyksta intimų santykiai ir kai kurios jau laukiatės vaikelio. Tos, kurios laukiatės vaikelio, baimės ir neiškumai iš dalies atkrenta. Tuoj pažiūrėsiu, ar visoms. Ne visoms. Visiems kalavijų pažas, tai jisai toks personažas, kuris, žinot, atsargumas arba sekimas situacijos. Žodžiu, žiūrėkit, mergaitės, arba jūs laukiatės ir iki galo nesuprantate, ar iš jūsų santykių bus šeima, ar jisai bus geras tėvas, ar jisai pakvies gyventi kartu, ar jūs, net jeigu gyvenat kartu, ar bus vestuvės, ar jisai jūs išlaikys, ar čia jūs būsit tikra pora, ar ne. Jeigu jūs nesilaukiate, tik užsimezgė santykiai, aistringi, tačiau vis vien jis jums dar neaiškus toks personažas. Nesuprantate, ko jis nori, ko jis siekia, kas čia iš to visko bus. Ir jūs turite įtarimų, kad jis ne viską jums atvirai sako. Tiesiog jums kužda nuojauta, kad galbūt jisai kažką tokio daro, kas jums nelabai patiktų. Tai va, čia kol kas tik jūsų nuojauta. Kortos nerodo, ar jisai tikrai kažką slepia, tačiau, teisingiau pasakysiu, kortos rodo paslaptis, tačiau nerodo,
ką konkrečiai jisai slepia. Va, dabar teisingai pasakiau. Tai va, jeigu tai yra jūsų situacija, vadinasi, žiūrėkite video toliau ir žiūrėsime, ką jisai galvoja, ką jisai jaučia, kokie yra jo planai, kas šis tais jūsų santykiais bus. Na kągi, ką jisai galvoja apie jūsų santykius? Žinot, nekaži ką jisai galvoja. Toks jausmas liks, jisai atšalęs, atsitraukęs ir nelabai aktyvus santykiuose. Gal todėl jums ir kyla įtarimas, kad jūs nesuprantate, kas čia vyksta. Na, supraskit, jeigu tas nėštumas nebuvo lauktas ir planuotas, tai jam čia toks šokas irgi žmogui gali būti. Todėl jisai čia masto atsitraukęs, turi išgyventi šitą žinią ir informaciją. O jūs jau matuojatės, žinot, ypač kas laukiatės, jau matuojatės arba siuvatės, arba ieškote rūbų laisvų pilveliui neštumui tinkančių, kas laukiatės. Kas nesilaukėte, tai žinokite, kortą tai tiesiog apie darbą sako. Jisai užsiėmęs yra darbais ir labiau galvoja apie darbą negu apie jūs. Sakykime, 80% jo minčių užima darbiniai reikalai, finansiniai reikalai, kaip atlikti darbus. Ir matau, kad jisai vangiai, ne visada, neskubiai arba ne visada romantiškai atsako jūsų žinutes. Arba neskuba pats pirmas rašyti. Arba pas jūs yra toks nesusikalbėjimas. Jisai nelabai nori viską girdėti, priimti arba daryti taip, kaip jūs prašote arba kaip jūs norite. Jo jausmai jums. Na, iš karto nulinė korta vaikelis. Pirmiausia, jisai galvoja dabar jau apie vaiką. Jeigu iš tikrųjų laukiatės, tai masto apie šitą situaciją. Jeigu nesilaukėt, tai jo nusiteikimas labai linksmas. Jisai labai džiaugiasi jūsų sutikęs. Jis labai nori, kai turi laiko, kai yra nedarbe ir mintimis nedarbe, nori leisti laiką su jumis nerūpestingai, neatsakingai, negalvojant apie ateitį ir įsipareigojimus. Ir todėl likusiosios šitoj situacijoje, kurios nesilaukėte, galite tą procentą besilaukiančiųjų padidinti, todėl kad čia korto tokia neatsakingas seksas, neatsakingi vakarėliai, neatsakingos kelionės, išgertuvės, santykiai, pasidžiaugimas čia ir dabar. Čia, žinot, devizas gyvenam vieną dieną, kam čia galvoti apie rytojų, šiandien smagu ir gerai. Na kągi, toliau, kokie jo jausmai? Praeityje jisai jau yra turėjęs kažkokių tai situacijų santykiuose, ko jisai nenorėtų pakartoti iš naujo. Ar kortos parodytų, kokios tos situacijos? Oi, na, labai nemalonės, korto tai ypatingai nemaloni. Firenzės Pinteris nupiešęs egzekuciją. Žinot, jau ir taip nėra maloni trijų kalavijų korta, o dar čia su tokiu vaizdavimu. Tai žinot, nu, kaip sako, patiekit jo galvą man ant lėkštutės. Tai jisai nenori, kad jūs kažką jam nukirstumėt ir patiektumėt ant lėkštutės, jeigu santykiai nepavyktų. Jisai bijo vėl būti nuskausmintas. Bijo pakliūti situacijas, kuriuose kažką prarado, į kurias įkliuvo, iš kurių sunkiai išsikapanojo. Taip. Ką jisai planuoja su jumis, kokie yra jo planai?
vestuvių planų. Žodžiu, bet kokius, jo dabar planai yra tokie. Bet kokius sandėrius, kurie yra susijęs su įsipareigojimais ir nors kiek panašus į vestuvių įsipareigojimus, santokinius įsipareigojimus, tai viską greuti. Jeigu jūs darysite spaudimą šitam žmogui, jisai iš vis sugriaus viską ir pabėgs iš santykių. Todėl jokių būdų jokio spaudimo nedarykit. Jis ir dabar, ypač jeigu laukėtės ir nėštumas buvo neplanuotas, jis ir taip dabar masto, gal man reiktų iš šitos situacijos kažkaip išeiti. Ar tikrai nėštumas reikalingas? Ar tikrai reikalingas santuoka? Ar tikrai reikalingi įsipareigojimai? Jis labai sumišęs, žinokite, yra. Jeigu laukėtės. Jeigu nesilaukėt, tada jisai ir yra nusiteikęs linksmai, smagiai su jumis leisti laiką, bent jau kol kas be įsipareigojimų. Todėl spaudimo, dar kartą sakau, nedarykit. Santykiai iš karto suirs, pablogės, riedės žemyn. Pažiūrėsim jūsų pusę, ką jūs mastote. Pirmiausia, žinoma, jūs mastote apie savo vaidmenį tuose santykiuose. Jūs save norėtumėte identifikuoti kaip pagrindinę moterį arba net žmoną. Žvaigždė, toliau, žinoma, jūs apie tai svajojate. Kuriate jau ateities planus. Kuriate ateities planus ir suprantate, kad šitas žmogus jūs traukia. Bet to ugninė lazda rodo, kad norite greitai, arba rodo intimų ryšį, iš kurio, žinoma, gali gimti nauja žvaigždė, užsimėgsti nauja gyvybė ir jūs apie tai mastote. Jeigu jūs esate besilaukiančioji, mastote, kokia bus jūsų šeima. Iš kiek asmenų bus ta jūsų šeima, ar tik jūsų vaikų, ar jisai bus tikrų tėvų ir vyrų, ar tai bus oficialu. Žodžiu, jūs visai mėginate galvoti ir įsivaizduoti, kas čia iš to bus. Jūsų pačios jausmai, kas čia vyksta pas jūs, žiūrėkim. 10 monetų, aišku, šeima ir priteklius gausa. Bet jausmuose pas jūs yra ir mirties korta kartu su atgimimu, labai stiprios kortos. Jūs prisibijote, kad gali ne viskas būti taip, kaip jūs svajojate. Pas jūs tokie jausmai, pas kai kurias yra, kad jeigu nėštumas tik pati pradžia, netgi pačios jūs pradedate tokį pojūtį turėti, ar vaikas turi gimti, nes mirties korta eina šalia su atgimimu. O čia šeima. Jūs galvojat, aha, jeigu būtų bus tikra šeima, tai vaikelis gerai, tegu gimsta. Jeigu nebus tos tikros šeimos, gal ir bereikalo užsimezgė ta gyvybė. Dabar pereiname prie tų, kurios nesilaukėt, tai jūs dabar galvojate, ką daryti su tais santykiais. Ar tie santykiai taip ir pasibaigs, nes jisai jokių rimtų ženklų nerodo link įsipareigojimų. Bet to pats jūs pojūtis net toks yra, kai kurioms tos santykius mesti, išbraukti, o po to galvojat, ai, gal vėliau jisai susivoks ir sugrįš. Po to jūs mastote, gal vis dėlto jam reikia pasakyti arba šeima, arba rimti santykiai, arba išsiskirstom, nes angelo trimitas paskleisti žinę apie mirtį. Šiuo atveju jūs šnekame apie jausmus, o čia šeima. Tai jūs svarstote, gal jam pasakyti, kad tada viskas baigta. Pabaigiam santykius pagal mirties kortą, jeigu tu nieko rimto nenori. Tai va, begalės pas jūs svajonių, begalės minčių. Ir aš žiūriu, kad jisai, ant kiek jisai neatsakingai ir paprastai ir su baime žiūri į santykių rimtumą, nenori tų santykių rimtumo, ant kiek jūs taip labai smarkiai rimtai į santykius žiūrite.
Ir va čia gali būti pas jūs tokia, žinot, didelė takoskyrė ir konfrontacija. Jūs turite mažinti savo tą troškimą čia ir dabar tapti šeima, o per laiką jūs turite stengtis, kad jis jūs kuo daugiau pažintų, priprastų, kad jį trauktų prie jūsų ir jisai kuo mažiau bijotų įsipareigojimų. Vat, kad pas jūsų tas netitikimas, ta praraja mažėtų. Tai būtų gerai, taip būtų gerai, bet jūs dabar abu tokie kontrastingi su savo norais arba nenorais. Gerai, ką jums daryti tokiu atveju? Nederinti savo vaidmenį. Suprantat, nepereiti žmonos vaidmenį. Jūs čia mintise jau yra, ar tapsit žmona. O čia yra šiaip, ugninė, seksuali, laisva, smagi, laiminga, patenkinta moteris. Toliau, kaip aš sakau, keura valtis, du kalavijai. Kur čia nuplaukti gali su keura valtim? Niekur. O toliau imperatorė, the empress, tai moteris nėščioji motina arba žmona. Tai yra, kol kas jūs keuroj valtį, dar nėra šeimos. Tai nepradėkit vykdyti žmonos pareigas. Nepradėkit. Dabar, jeigu jūs laukėtės, ką jums daryti? Pirmiausia, jums reikia atsikratyti baimės naštos. Didžiausia jūsų baimė yra. Va, didžiausia jūsų baimė yra net ne vyriškis, o pats neštumas. Pats neštumas jums kelia baimę, ar jūs patempsite. Gerai, tikrinam tada tos, kurios laukiatės. Ar jūs patempsite save ir vaikelį, net jeigu būtų, net jeigu nepavyktų iš to, sakykim, infantilaus požiūrio ištemti į vaiko tėvų. Ir dar kaip, jeigu išminties jums užteks, jei būsit išmintinga ir klausysit tokių, na žinot, žmonių išmintingų. The Hermit, atsiskyrėlis, išminčius. Pirmiausia, reikia išminties. Po to reikia gudrių žingsnių. Jūsų žingsniai turi būti nesvarbu kokie. Net jie gali būti kažkuom nepadorus, nedorovingi, tačiau tam, kad išlaikyti save, vaiką įsitvirtinčiam gyvenime, kad jūs nebūtumėt nustumta, kortos rodo, galima panaudoti netgi tokia, žinot, ne tai, kad sukčiavimo taktika, bet pavadinkim taip, savanaudiška taktika visur. Ir ginti savęs, neleisti niekam savęs sutrypti. Taip, magas toliau, kitiem neleis savęs niekaip valdyti. O pačiai valdyti visą situaciją, imti į rankas visą situaciją pačiai. Jo lab, kad aš jūs palieku su puikia pabaigos korta monetų tūzų. Monetų tūzas viena geidžiamiausių kortų. Kortų išdėstymo pabaigoj. Štai ir iškrito paskutinioji korta monetų tūzas, kuris sako, jeigu vaikelis gims, jis bus nuostabus, sveikas ir džiaugsmas ir šansas jūsų gyvenime.
Su monetų tuzu gali ateiti ir sužadėtuvės, ir vestuvės. Su monetų tuzu gali ateiti laimė, džiaugsmas ir supratimas, kaip jums gyventi, kokioje jūs situacijoje beatsidurtumėt. Korta yra maginė, ritualinė, kortų išdėstymo pabaigoje. Kaip sakau, nuo seniausių laikų šimtais metų trokštama. Tai čia sakau, tuo pačiu kaip ritualas, palinkėjimas ir, na, toks, žinot, kaip magiškas pasiuntimas visiems, kas žiūrite, kad nebijokit, situacija išsispręs jūsų naudai ir šansą jūs laikysit savo rankoje. Viskas išsispręs taip, kaip gali išsispręsti pačiu geriausiu būdu jūsų situacijoje. To aš jums labai linkiu, baigdama apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.